šitas dabar užtaikiu tokį ramesnį etapą, nes geras pusvalandis prieš tai palapinė buvo visa daužėsi belė kaip gūsiai, gal dabar tiesiog biškį pasisuko, bet šiaip gūsiai rašo iki 26 metrų per sekundę, o šiaip pats vėjas tai 2-3 metrai per sekundę, bet tie gūsiai kai pareina, tai čia linguoja tą palapinę, dabar jau kažkaip aprimo. Dabar pusė 9, bet šiaip prabudau 7.30, tai pamiegau tik tais 5 valandas, bet pats per žadintuvą. Tai pasižiūrėjau orus, dabar dar toksai šudinokas, o 3 valandą bus geriau, ramesnis vėjas. Tai grubiai tuo metu ir išdėsiu į šitą kalną. Čianais 2-3 valandėlės haikas, kaip sakė. Gal daugiau biški. Tai va, maždaug ant pietų išdėsiu. Dabar tegul biški tas vėjas aprimsta. Dėl lietaus nežinau, kaip bus. Rodo kaip ir visą dieną. Šonis vėjas. Tai va, šiandien kaip ir planas į šitą kopti. Tai aišku, ten viršūnė toliau nesimato. Damn, jie čia taip labai ir vėjas ir lietus nedarims, tai čia ne piragai kopti. Vieną savo kaip pilo. Reik maisto pasimti. Nu jo, taip smulkiai, bet stipriai varo. Tikrai. Naktį tai dar toks vėjas buvo, ne tas skardinius stogus plyšavo. Robinson Cruise Deep Patagonia. Ką, reik kokius stiprus pusryčius pasidaryti? Avižėlių. Nu va, iš lietingo ryto į gražią ir saulėtą popietę. Valgiau ir pietus pusryčius, susimontavau vlogą, bet nėra labai vis tiek šilta. Bandysim pakilti. Nu, rytoj bandysim ant šitos viršūnės. Žiūrėsim, kaip tenai seksis. Glacier Moscow. Standartiniai ženklai. Ok, let's go. Nu va, pirmie keli šimtai metrų ir pirmoji kryžkelė. Tai man davė instrukciją. Sakė, kad aš raudonu negaliu eiti vien dėl to, kad šiandien buvo prastas oras ryte. Ir tipo pavojinga. Siūlė tik tais violetinį. Tai violetinis Mirador Del Valle, o raudonas La Bandera Miradores. Tai aišku, kad eisiu raudonu, nes man reikia pasiekti viršų. Jau kuris laikas nehaikinau, vos labai labai geras apšilimas. Kojas apšilt. Sąnarius, biški pulsą pakelti. Jo, gerai tikrai.
Vėl aš meluoju. Tik nepersiniausiai haikinom. Kai Rytis su draugais atvažiavo aplankyti manęs Vengrijai ar Slovakijai. Tai ten biškį pahaikinom. Gerai. Keliukais, aukštyn. Ta viršūnė irgi planuoju padaryti. Artėjo link finišo, ta prasme, artėjo link vėliavos, bet vėliava nėra kalno viršūnė, tai paskui žiūrėsim. Gerai, kad neimiau droną, taip ir žinau, kad čia bus rimtas vėjas. Nešioja medžius, tai gan normaliai. Aišku, neverestas, bet still. Nu va, turi miestelis savo nusileidimo taką, bet kažkaip... Manau, čia nes toksai labiau emergency dalykas, jeigu kažkam kažkas atsitiktų. Vaizdas tai bomba. Superinis. Jaučias, kad senai kopijų kalnus, bet labai geras apšilimas. Kadangi čia nes nacionalinis parkas, tai negalima nieko skinti, rauti, nieko negalima nei valgyti augalų. Tai tiesiog ramiai praeini taku, pafotkini ir grįžti atgal į miestelį. La Bandera. Pe metu. O čia krašo. Sendero Condores Dificultat Media 1.7. Ok. Pirma iki flego einam. Nau botar, basūra. Nice. Eina, sak, gražu. Yeah. Nu, nusiemiau laikrodį. Specialiai laikmatį. Ką rodo? Taip. 5-5 minutės nuo įėjimo į tą, kaip praėjau tos vartus. O mano kempingas štai va čia. Jeigu ten išžiūrėti, tai va, kempingėlis, ten mano palapinė.
Jo, gerai, kad dronų neėmiau, būtų ragas. Tai mano laikrodukas rodo 5.91 virš jūros lygio. Nežinau, ar tiksliai. Kondoras. Vienintelė vieta, kur galima juos pamatyti, yra būtent Čilė, Peru, Argentina. Žodžiu, vakarų, pietų Amerikos vakarų pakrantė. Vieni didžiausių paukščių, bet dar kaip tik vakar žiūrėjau šitą dalyką, tai kondorai, nors čianais vietiniai sako, kad jisai didžiausias paukštis, šiaip, bet jeigu worldwide žiūrint, tai strutis didžiausias paukštis, o kondoras 16 vietai, bet pietų Amerikoje gali būti, kad jisai didžiausias. Nu, teoriškai, ten būtų gerai iškilti. Pradžioj ėjau tuo keliu, paskui žiūriu, kad jisai eina tiesiog ratu, niekur nekyla. Grįžau prie vėliavos, nuo vėliavos pradėjau kilti. Vėjas tai kosminis. Pasižiūrėsiu, kas bus aukščiau. Ar bus įmanomas koks nors praėjimas ar nelabai. Nu ką, prasibroviu pro mišką, vaizdai vis gražėja, vis daugiau pavyksta priepti vaizdo, pirštinės jau užsidėjau, nes blemački jau vėsoka. Judam toliau, žmonių būta, vadinasi geras kelias. Nu, atrodo, viršūnė kaip ir netoli, bet tik taip atrodo, čia na, jis man yra kokia valandėlė pusantros iki tos viršūnės. O dabar yra 5:30, tai už poros valandų pradės temti. Nemanau, kad būtų geras sprendimas varyti iki viršaus, šiaip geras haikas tikrai taip. Jau kojas jaučiasi. Kokia mums elevationė. 8.3, nedaug. Bet gan stačiai, realiai visą laiką taip stip. Kilimas. Na ir tie medžiai, čia manis tokie, tas miškelis jisai pristabdo. Zigzagais. Tai manau palieku šitą reikalą. Neužbaigta, nu, ką darysi, biški reikėjo anksčiau, kokią porą valandėlį išeiti, būčiau tada drąsiai užkopęs, nu, bet čia net nebuvo tikslas. Šis tikslas iš viso buvo tą vėliavą pasiekti, bet galvoju, nu, gal reikia link viršūnės. Tikslas yra kojas pramankštinti ir duoti jiems biški krūvio. Nu, to sėdėjimo automobilyje, tai čia, žinai, daug neapšilsi. Nu, kaip tik prie šuduko atsisėdau. Šiaip dar niekad irgi nehaikinau su gan sunkiais batais, tai irgi pirmas toks kartas. Dešinė koja biški patrynė jau jaučiu. Nors jau buvau prinešiojęs 3 savaitės Lietuvoje, bet nu, haikas yra haikas. Bet turiu kompyto, tai good. O dėl tos viršūnės, matysim kaip ir to jausios. Manau, bet kokį atveju haikinsiu. Link to, o kiek užkopsiu, matysiu irgi. Kaip oro sąlygos, nu šiandien tai čia žiaurius. Šiandien 24-26 metrai per sekundę gūsiai, taip jaučiasi. Nu patys matot, kad čia nešioja tuos medžius į kairį į dešinę. Rytoj beveik 2 gubai silpnesnis vėjas, gūsiai iki 14 metrų.
tai turėtų būti ir pats ėjimas, kopimas komfortiškesnis, neaišku kaip su lietum. Čia irgi tokie debesėliai jau kaupiasi, tai sunku pasakyti. Lis, ne lis. Tai manau šiandien treniruoti visai nebloga. Ir leidžiamas, leidžiamas. Reikia dar kur nors fotkytę pasidaryti. Čiau, čiau. Čiau, čiau. Nors Garmin appsas rodo 964. Tai nežinau, kuo labiau pasitikėti. Gal appsu. Nes man irgi atrodo kažkaip biškį čia aukščiau aš esu, negu laikrodis rodo. Na štai vėliavo, jau beveik, beveik nusileidęs, dabar jau lengvoji dalis prasideda. Na štai, haikas pasibaigė, taip nusileidimas greitas, bet kartais net kojas spindavosi, tai wow wow wow, susimėtydavai. Debesėlis kažkoks ateina, žodžiu, buvo gerai, buvo gerai. Pabandysiu dabar mikrofoną pasitaisyti, uždėti kitą mafą, kad būtų mažiau to vėjo triukšmo. Kad supras mastelį, tai va, nuo čia pradėjau. Ir va, čia naista vėliava. Tai toksai gan status kilimas. Jo, paskui vėl dar eigi stačiai link viršūnės. Taip zigzagais. Dabar va tik tais pasižiūrėjau, tas va raudonas trailas, kur buvo vėliava, jei neklystų, mano laikrodis rodė 5.90, ne? O čia rodo 722 metrai above sea level meters. Tai biški Garminas puliuoja mano laikrodukas. Nereikėtų tada pasitikėti. Arba nežinau, kodėl taip jisai nusprendė rašyti. Tai va, iš dalies aš buvau netoli kažkur. Čia, šitoje zonai. Čia ta viršūnė. Čia tas kalnagubris. Gal čia dar yra aukštesnių vietų. Bet planas buvo kaip link šito judėti. Bet vėliava žiauri graži čia. Viskas atsidengia tada. O va čia tas trailas, kur sakė... Fainas, ta prasme, labai įdomus ir gali pamatyti ledyną, bet šiuo metu nelabai įmanomas, nes čia reikia kaip ir upę perbristi, nu žodžiu, yra reikalų. Tai tas žalias nelabai einamas, mėlynas taip pat nelabai einamas šiuo metu, nes dabar stipriai užlyjo, tai daug vandens. Tai iš tiesų, dabar kas įmanoma, tai šitie trys, ir tai man raudono nerekomendavo, nes po lietaus. Bet šiaip tai jis normaliai. How to prepare a cat hole to poop in the woods. Čia kas nesupranta angliškai, tai tipo, kaip gamtoje nusišikti. Walk 70 steps away from any water source, camping and trail. Choose a place without rocks and roots. Use a small shovel, ideal stick or rock. 12 inches turi iškasti. After doing your business, spread the stool in the hole and cover it with the soil. Nu va, matot. Čia visiems Lietuvos regioniniams parkams ir nacionaliniams. Prie lankstinuko parašykite, kaip reikia atlikti savo biznis. Jeigu aš papasakočiau, kaip atlikinėjau savo biznis, tai čia... Video peržiūra šoktų į 200 tūkstančių. Viskas, truputį užkandau, palisėjau, atsigeriu arbatos. Grįžtam į kempingą.
Kol dar neišėjau, tai va tas andinis kondoras. Didžiausias, skaitosi, plėšrūnas turintis didžiausią mostą sparnų. Yra užfiksuotas rekordas. Tai buvo 3 m20 tarp sparnų galų. Tai įsivaizduokit, žiauru, 3 m20. Tai gerai, dabar tarkim nuo šito, ne? 3 žingsniai. 1, 2, 3 ir dar 20. Va. Kai žiauru, va toksai va, paukštukas dangui. Ir maitinasi dvėselena. Nu, negyva jau mėsa, ką randa, tą suvalgau. Tai va, nusipirkau tokių bumbuliukų ir vieną supjausčiau, tiksliau pradūriau. Čia buvo viduje toksai paminkštinimas, kažkokia vata. Ir labai geras turėtų gautis mofas. O šitas bus kaip atsargoj. O dabar garsas be mikrofono, tai jisai matot, jau čia nes toksai, va, prairęs. Neišėjo man gerai uždėti ir tada gaunasi triukšmas. Nu va, pasidariau. Toksai visai smagesnis mafas. Jisai mažesnis, bet neturėjau tų tarpų tokių, kur galėtų vėjas prapūsti. Ir toksai gal labiau aptakesnis, nežinau, matysim. Nu, žodžiu, dar turiu antrą tokį bumbuliuką ir dar turiu du tuos pilkus perkirptą. Tai blogiausia atveju vėl kažką sugalvosiu. Bet manau, šitas galiu visai neblogai pasitarnauti. Taip pat turiu dar šalmą, tai ant šalmą uždėsiu gauproškę. Tai bus biški toksai geresnis, toks įdomesnis vaizdas, kai kopiu. Aišku, dabar čia buvo ne per sudėtingiausias haikas, tai nelabai reikėjo. Bet va, kur bus sunkiau laikyti kamerą, tada jau gauproškę ant galvos suveiks geriau. Nors šiaip dabar va, vidinė blauzdos dalį kažkaip kerta, bet taip šlykštus skausmas, toksai. Tai žodžiu, einu ilsėtis, paspręsiu kokį kryžiažodį, turiu kryžiažodį atsivežęs dar iš Lietuvos. Žodžiu, pačirinsiu. Geros vakaro, ačiū, kad prenumeruojat. Labai dėkui. Patreonai taip pat labai dėkui jums, kurie prisideda, ir apskritai dėkui visiems, kurie prisidėjo, nes vis pasitikrinu PayPalą, Revoliutą, tai vis įkrenta ir Svetbankė, tai labai labai ačiū jums. Nes kaip ir sakiau, po kelionės kažkokią dalį sumos skirsiu gyvūnų globos namams. Tai padovanosim, surinksim, nupirksim, ko reikia gyvūnam ir išvežiosim. Tai čia bus po kelionės. Tai ta dalis, kur jūs prisideda, taip pat ir va, prisidės turbūt ir gyvūnams. Tai labai didelis ačiū jums. Vlogai prasideda, tuoj va, išvažiuoju. Rytoj vakare arba poryt iš čianais ir tada jau sukelsiu. Jo, tai ačiū, kad buvot. Čiau.